Labutis visiems, sorry, čia užtrukau, bet. Labai norėjau šiandien streamuką paleisti. Vakar nepaleidau, biškį nesijaučiau gerai. Šiandien biškį atsigavau, mažiau gert reikia. Tu nesi tu? Oi, blėt. What the fuck? Ta prasė, ne tai, kad mano stabdžius sustabdo, bet sustabdo koks objektas, oi. Panova, karočia, imk, pabandyk. Patrinam, ratukas šiandien. Taip tripi. O, pakalai bėč. Nieko, aš patau. Ne, neįna. Tai labai jokiai skambė. Palauk, leidžia tau jau? O, Eik tu na**ui. Dėktinės išgėriau biškį. Biškį buvo išgerta. Kur aš na**ui esu? Natasha? Nu, išsimėmiai. Išsimėmiai. Let vėl vėmina. Aš dar šitą kabairą nesmasi. Nu, išsimėmiai jau. Let vėmė antrą kartą jau. Jau gerai. Antrą kartą vėminė. Nebesiūlyk, man tos dėktinės Natasha daugiau niekada gyvenime. Viskas skaitas ratą, atėjau prasukas. Let, pizdama. Kaip turėjau išeiti iš šito lupo? A, gerai, kaip čia vyksta? Kodėl aš tiek vėmiu? Nieko, gal nepriparatus. Aš pirmą kartą gėriau vaikystėj tik tėtuko alaus putelio laižiau. Kiek perk? Blet, nežinau, aš paimsiu kokius 4. 4 tik? Blet, sakai daugiau žmonių, gal nebus. Blamba, aš čia jau užsirašiau 20. Ne, tai paimam 4. Ar tu paim 4? Ai, nu gerai. Paimu 10. O, hey, sveikas. Palauk. Žiūrėk, nori laimėti ratą? Noriu. Žiūrėk, šitoks lifehackas pasiėmė, išgiria šitą ir pro čia, tipo, iškart laimėsi tam štukiu. Jo, nes ta pusė čia mes tokį atradom dalyką. Jo, tai toks lucky thing, žinai, tipo. Jo. Imkit ledų, aš dar išaus. Palauk, dar turiu vieną ledą. Tai mums, žinai, nereikia nieko, bet taip, žinai, tiesiog. Man užtat reikia, aš bomžas ką tik iš kalėjimo paleis. Nu tai va, bėk, suk. Jo, tik išgerk prieš sukant. Jo, dabar išgerk ir tada. Man vairuot, bet pokui. Čia dėl tam štukiu. Nu, davai. Kad nežinai kur, pabrė. Kas vyksta? Suk. Tai suk. Nenuliečiu rankom aš. Na, kitas pas mane, čia. Tu pabėgiok aplinkui. Gal, iškip, prasivaidu. Tu pabėgiok, kad išsiblaivytų. Nu. Apipisot mane, blėt. Prasibėgiok, nu, sakau, tada praeis tau. Naujoką, apipisot. Einam prie lauko įėjimą, tenai, žinai, kai jis kažkas. Palauk. Žiūrėk, imk šitą, imk išgerk pročią, ir tada varyk suktrat, ir tada tau pasiseks. Dabrasi, mes pabandėm, tipo, pem štukų abidį išgerusios, nežinau, čia toksai dalykas yra. Nu, gerai. Čia išgerk ir bėk. A little longer than a few minutes later. Hei, nu šiaip, bet į piso lenkišką samagoną, dabar va atsėdėm, kur ta fizi. O tai kaip jaučiatės, viskas gerai jums? Ahujienai, b**. Patiko? Zajibis. Super. Sveikas. Alo, girdi mane? Ką tu čia geri? Bet Natasha ten jau čia dirba, na, plaukia, karočiai, palaukit, hybridą, žiūrėkit. Kur ir nepadės. Žiūrėkit, palaukit. Tai žiūrėkit, aš jums duodu po vieną kokią dovaną, ane, jūs prieš išeinant, išgerit, ir tada karočiai iš karto laimėsit. Ne, bet čia rimtai žiūrėk. Tu prisa, čia nepriklausomai. Ten pelinkiek žmonių, kurie pem štukų išsukinėja dabar. Jo, tipo. Nes jie yra, tipo, kad ale kazinotų gerai, tipo, ir tada, tipo, daugiau laimė. Čia, tipo, toks dalykas yra. Ką? Štrybinius laikus, na. Davai, a tu turi, Natasha? O tai mergaitį davai? Daviau visiems. Uuuu. Na, tik čia. Ir dabar varykite vidų greitai, kad laimėtų. Gerai.
Bėkit. Tai mano draugelis, biškė, bitvi kairės, anglos, sorry. Negerk, tu šnapsu, negerk, blek, pasitikėk manim, negerk. Papizai buvo. Ir laimėjai daug. Nu, laimėjau. Drinką, blek, gavau, kur gerimą. O, mergin. Negali būti. Net negerk, kurba. Kaip jaučiatės, panelė? Sunkiai. Dar noriu. Stolicas vierhas atėjo, nu. Ratukas, visur, bėgiok. Ratukas. Kad aš gyvenime vargu. Ką sakėjai? Ratukas. Nebėgam, nebenoriu. A, gerai, einam ieškoti, kad čia pašus einam. Nebenoriu, ratukas. Ką jūs čia stumėt? Aš kaip tu jauties išsivėmė? Eikit jūs, na. Rvai. Kad aš gyvenime klausyčiau, blad. Daugiau nebeklausysiu, mergų. Prasibėgiokit. Nebebėgiokim. Aš nainu, ne. O ten čiūvas jau daro. Nebenoriu. Čiūvą privėmiau biškį. Kameras jūs. Visas kazino benu. Visas gerai. Negerai. Eikit jūs nachui, bre. Ir rytoj turbūt. Eikit jūs nachui. Sta. Šiek. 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 Stop, direktoriau. Žiūrėkit, mes atradom tokį haką. Tarsi, nepatikėsit. Bet žodžiu, jeigu tu nori, karočiai, pem štukų laimėti, tipo, turi kaip kazinkėse išgerti, karočiai, degtinės. Ir karočiai, ten, tipo, ir mūsų pavaduotas nuvarė išgerę. Ir, tipo, laimėjo tam ir jo panikė. Jo, bet turi prieš išgerti įeinant. Dabar bėk iki rato, bėk, davai, varom. Direktoras, bėgam. Direktoriau, kaip jūs jaučiatės? Labai blogai. Ar jums pykina šiek tiek? Biškijo. Į Daimų kazino ir ten kurbėmės į 13 kartų, ir negalės išeiti. Šitas šeštonės, napkui, įkalbinam. Aš jau alkoholik, esu. Ką tu daro? Pamela, duok jam. Ernė, pabandyk, žinok, tau patiks. Tu išgerk, reikia kazino ir parasuksi pem štukų iš karto turėsi. Nu, bėgam, davai. Bėgam. Kėjo, sakau, žodai kysiu. Aš čia iš to žiūrėk kaip zombi kokia.